vietą, kur įsikurti. Atsisėskit patogiai. Sėskit čia vietos. Svečiai nebūtinai taip į galą, prašom į priekį atsisėsti. Vakarą tokie ištikimiausi Akmenės renginių dalyviai, svečiai. Šiandien tęsiasi antroji diena Akmenės mieste. Antroji šventinė diena, ji labai rimta, labai solidi, užgrėbianti tokius giluminius mūsų istorijos plotus. Ir galbūt tokia, kurios mes visiškai nepažįstam. Ir tik labai nedidelė dalis akmeniškių yra išsamei susipažinę su praeito tūkstantmečio 7, 9, 12 amžiaus gyventojais, jų palikimu. O šiandien mūsų pristatyme dalyvauja Šiaulių Aušros muziejaus specialistai ir surinkė mums tokią, galima sakyti, tikrai šventinę parodą. Ne tik parodą, bet ir iš Šiaulių Aušros muziejaus atkeliavo Akmenės rajone per kasinėjimus surasti radiniai. Ir aišku, apie juos mes dar ne viską te žinom, ne visi galėjom iš arti pamatyti, gal kažkas televizijoje, gal spaudoj kažkiek, bet šiandien bus galimybė šiek tiek išsamiau susipažinti. Ir mūsų parodos salėje labai smagu, kad galėsime labai žaismingai, išsamei susipažinti su būtent mūsų regiono piliakalniais ir ne tik piliakalniais, bet radiniais ir tiesiog pasukti smegenis, paieškoti, būti savotiškais atradėjais, labai įdomiai ir žaismingai pristatyta edukacija. Išsamiau, manau, mums papasakos Aušros muziejaus dabartinė vadovė, gal kol kas laikinuoji, gal paskui ir nuolatinė, tai Virginija Ostašenkovienė, manau, būtų žvalgausi kažkur tai ir džiugu iš tikrųjų dabar pasiklausyti specialistės, kuri mums padėjo ir surengti ne tik tai šią parodą, kad pristatyti, bet ir visokiausius subtilumus, kurių galbūt mes neišmanėm, ir nuolatiniai tokiai kaip ekspozicijai iš Papilės kapinyno. Tai kviečiu ir žodį tarti. Ačiū. Aš esu Šiaulių Aušros muziejaus archeologė. Ir praėjusiai metai buvo paskelbti piliakalnių metai ir tą progą Šiaulių Aušros muziejus buvo surengęs parodą piliakalnių lėkštelių. Toje parodoje mes rodėme naujai restauruotus prie Šiaulių esančių guldžių piliakalnio archeologinius radinius. Ir tuos radinius papildėme informaciniais temais bei ir edukacinė medžiaga. Norėjosi į tuos piliakalnius pažvelgti šiek tiek kitaip neįprasta. Ne taip, kaip jie buvo pilami, kaip buvo įrengiami, kas juose gyveno ir kas vyko ir galų gale, kaip jie pradingdavo, sudegdavo ir išnykdavo. Ir norėjome į juos pažvelgti tuo laikotarpiu, kada jau pilių ant piliakalnių nebelieka. Piliakalniai tampa tušti ir be ant jų stovinčių pilių, tiesiog kraštovaizdyje išsiskiria tik kalva.
Ir koks likimas juos ištinka tuo laikotarpiu, tai yra nuo 14 amžiaus iki dabartinių laikų. Taip pat tas piliakalnių likimas yra labai skirtingas. Be abejo, tai, kad jie išsiskiria kraštovaizdyje, tai traukia tyrinėtojų dėmesį jau nuo 19 amžiaus pabaigos. Ir vieni iš pirmųjų piliakalnių tyrinėjimų buvo atlikti 19 amžiaus pabaigoje. Ir toks jau klasikinis piliakalnių tyrinėtojas yra laikomas Liudvikas Šileckis. Vienas iš jo tyrinėtų piliakalnių. Dar 19 amžiaus pabaigoje buvo daugiau piliakalnis prie Šiaulių. Tie tyrimai buvo gana, kaip pagal tą laikotarpį, buvo metodiški. Ir įdomu tai, kad tam jau tuo laikotarpiu Šileckis fotografavo savo atidengtus kultūrinius sluoksnius. Ir kadangi piliakalnis aptiko daug akmenų konstrukcijų, tai tuos akmenis nubalindavo tam tokių patalpos ir jie išryškėtų ir būtų geriau įžiūrimi. Be abejo, piliakalnių tyrinėjimai tęsėsi per visą 20 amžių ir mes turime daug informacijos. Šiuose stenduose pateikiame informaciją iš daugiausiai iš Valdaičių piliakalnių tyrimų. Neturim daiktų parodyti, bet galim parodyti, kaip vyko tie tyrimai, kokie archeologiniai radiniai tenais randami. Kitiems piliakalniams deja pasisekė kur kas mažiau. Jie buvo sunaikinti kultūrinės veiklos, ypač tie ankstyvieji piliakalniai, kurie buvo žemesni su mažesniais įtvirtinimais, tiesiog jie buvo nuo arti ir dingo nuo žemės paviršiaus, liko tik tais nedidelės kalvelės išsiskiriančios kraštovaizdyje. Dar tik piliakalniai buvo nugauti ežerų, upių, o kai kurie toks kaip mūsų, kaip prieš jų esantis laukinių piliakalnių, buvo užlietas įrengiant iš jų vandenį. Dalis piliakalnių įgavo sakralinę reikšmę ir čia klasikinis pavyzdys būtų Tomo Jurgaičių piliakalnis. Visiems žinomas kitų Tomo Kryžių kalnas ir neretai ant piliakalnių tose vietose buvo statomi kryžiai ir jiems suteikiama kažkokia sakralinė prasmė. Sovietinio laikotarpiu taip pat buvo juose bandoma rengti šventes ir įprasminti tą sovietinę ideologiją. Tam pasitarnavo vėlgi prieš jau esantis Salduvės piliakalnis. Ir ant jo buvo pastatytas monumentas ir rengiamos sovietinės šventės. Kaip jau minėjau, piliakalniai traukė, nuo seno traukė žmonių dėmesį. Ir jie įsidomėjosi menininkai įvairiais laikotarpiais. Vienas iš pirmųjų piliakalnių fiksuotojų buvo tarpukaryje dar fotografas, fotomenininkas Balys Buračas, kuris paliko mums didelę kolekciją piliakalnių nuotraukų taip, kaip jie atrodė iki karo. Ir dabar, tarkydami piliakalnius, specialistai remiasi jo turėtais dar neapaugusių, nesuardytų piliakalnių vaizdais. Taip pat piliakalniai buvo visi apaugę legendomis. Dažniausiai tai, kadangi piliakalniai turėdavo tą tokią balno formą, tai buvo manoma, kad jose yra paskirtos bažnyčios ar laukos, ir tos legendos nusėsdavo tautodailininkų, menininkų darbuose. Čia jau turime tautodailininkės vienoje reišinė apie piliakalnius atsiejus plotus. Taigi piliakalnių likimas yra labai skirtingas ir bet šituose stenduose turėtume tą pamatyti, pajausti ir įvertinti. Na, kita mūsų parodos dalis skirta edukaciniai veiklai, tam, kad manau, kad čia viruso valandai ir mažiai ras ką nuveikti. Šituose stenduose pabandėme atkurti senovės kalvį, senovės moterį. Lankytojai
tektų pačiam pastatyti kalnų pilį, įkurti gyvenvietę ir ten apgyvendinti žmogeliukus. Taip pat išanalizuoti, kokiais verslais vertėsi, kokius darbus nudirbinėjo ir kokią ginkluotę turėjo to laikotarpio žmonės. Taip pat visus kviečiu nebijot, paprastai išbandyti šituos edukacinius tempus, o jeigu kas neaišku, tikrai mielai paaiškinsim, patarsim. Tai tiek apie piliakalnius. Šitą parodą aplankė Kelmės muziejų, Joniškio muziejų ir Žagarės regioninį parką. Tad jau kartu su Šiauliais jau bus penkta vieta, kurioje yra eksponuojama. Kadangi šitas renginys yra toks dvigubas ir šitas filmuojamos parodos atidarymas ir Akmenės muziejus atidaro naują ekspozicijų salę su ką tik šviežiai restauruotais Papilės kapinyno archeologiniais radiniais. Papilės kapinynas žinomas jau irgi nuo tarpukario, pirmieji radiniai iš Šiaulių aušros muziejų dar būtent ir pateko iš Papilės kapinyno prieš karą 37-38 metais. Kai pirmieji archeologiniai kasinėjimai toje vietoje buvo atlikti tik 1925 metais. Tuo metu tyrinėjo Šiaulių aušros muziejaus direktorius Julius Naudužas ir buvo aptikti 7-11 amžių datuojami kapai. Kai kurie kapai buvo vėlesni, datuojami 15-16 amžiumi, bet tai visai natūralu, nes toje vietoje vadinasi gyveno žmonės ir proistorės laikotarpiu ir jau pirmieji krikščioniški kapai atsiranda. Tiesiog tasa, kuri prasitėsi 500-600 metų. Ir 2016 metais, vykdant Papilės miestelio vandentvarkos projektą, buvo atlikti vėlgi archeologiniai tyrimai. Ir tyrinėtose vietose buvo atkasti 11 kapų, kuriuose palaidoti žmonės gyvenę 9-11 amžiuje. Tai vat, jeigu kaip perėsit į kitą salę ten apie tai ir galėsit, net nežinau, ar dabar kartu ten einam, ar man papasakot, ką jūs ten matysit dabar, kaip čia pagal programą jums priklauso. Kadangi mes nieko panašaus tokio neturėjom, aš nežinau, ar gal pasiskirstint dvi dalis, vieni apžiūrim čia dabar ir pabandom pažaisti, dalis, kadangi mažai vietos, kambarėlį tiesiog pusę nueinam su gerbiama archeologė ir pasiklausom, tada apsikeičiam ir kiti. Nu, galbūt tada taip geriau, kad iš karto. Tai tada pirmos trys eilės keliaujat dabar su vadovė į priekį, bet žinot ką prieš keliaudami, gal visų pirma ir padėkuokim viešniai, kad jie atvyko, kad jie daug pastangų įdėjo. Ir papuošė mūsų Akmenės šventę savo žiniom, savo darbu, savo komandos darbu. Ir manau, kad mūsų tas bendradarbiavimas tęsis. Juolab, kad čia yra susidomėjusi archeologija tikrai nemažai akmeniškių, kurie, man atrodo, jums irgi turės klausimų, ar ne? Tai tada visų pirma, grupė žmonių aplankyti būtent archeologijos salę. Thank you.
čia mes eksponuojame tik tai tuos naujausius 2016 metais rastus radinius. Kaip sakiau, buvo iškirsti 11 bangų, tokie buvo visiškai negiliai, tik tais pusmetrio, 90 cm gylyje, mirusieji laidoti, orientuoti skirtingomis kryptimis vyrai ir moteris. Buvo galima tiesiog juos nustatyti, galima lyginti ir nustatyti pagal tai, į kurią pusę mirusiojo galva. Ir visi kapai datuoti 7-9 amžiumi. Čia stengiamės surinkti eksponatus pagal kapus. Čia pirmoji vitrina skirta moterų kapams. Kadangi žinote, kad jūsų regionas priklauso Žiemgalių teritorijoje, čia gyveno pietiniai Žiemgaliai, ir vienas iš būdingiausių moterų papuošalų tai yra smeigtukai. Kraštinis drabužis buvo susegamas smeigtukais su jungtais grandinėlėmis. Smeigtukai būna įvairiausių formų. Ir kryžiniai, ir trikampiai, ir apskriti, bet dažniausia forma yra tokie kryžiniai smeigtukai. Čia bet iš vieno kapo mums buvomas yra grandinėlių fragmentai ir smeigtukai, kodėl apačioje pagrindinės pusė, kaip turėjo atrodytis arba pilnas papušalas. Tame pačiame kape moteriai įdėtas pjautuvėlis, tai toks tipiškas, būdingas moterų kapams įkarė. Ir yla. Rankos puošiamos apyrankėmis. Tarp kitko, moteris rankos puošia visada tik tais apyrankas, ne po vieną. Apyrankės buvo manomas ant abiejų rankų ir jos atliko ne tik grožio funkciją, bet ir turėjo prilaikyti plačias marškinių rankovės. Turėjo prispaudimo gumutės funkciją. Išskirtinis kapas yra kapas numeris 7. Na štai šitas. Čia irgi palaidota moteris. Su žiedu, smeigtuku ir apyrankė, bet į tą kapą buvo dar įdėtas platusis kovos peilis, čia šitos numerikos, ir dvi ietis. Tai iš pradžių netgi archeologija Justina Stankevičiūtė, kuri iškasė iš tą kapą, įvardėjo kaip vyro kapą, bet atlikus antropologinius tyrimus, paaiškėjo vis dėlto, kad tai yra moteris. Tai iš tos įkapės rodė kažkokia ypatinga valyta tos moteris. Bendruomenė. Yra tokių randama kalbų, kad į moters kapą įdedami ginklai, bet jų yra tikrai nedaug ir tiesiog rodo tos moters išskirtinį statusą. Ir antroji vitrina jau skirta vyrų palaidojimams. Ir jų vyrų pagrindinės įrankis tai yra ietis ir peiliai. Čia platusis kovos peilis, kalavijas, irgi labai būdingas žiemgaliams, ne dviešmeniai kalavijai, bet būtent vienas šmenis, platusis kovos peilis. Ir toks, tiek žiemgaliams, tiek žemaičiams būdingas yra įmovinis kirvis, tiesiog mums gal mažiau matytas, todėl vėl rekonstrukcija, kaip jie buvo naudojamas. Ant lentos šakos buvo užlaudomas kirvis ir atliko normalias kirvio funkcijas. O jie mums įprasti, va, tie tokie kirviai atsiranda tik žemgalių teritorijoje nuo 12-13 amžiaus. Vyras buvo sujuostas diržu, o čia pasidabruota diržo galas. Ir visas dirželis buvo puoštas žalvariniais spurgeliais. O čia tie mažučiai spurgeliukai, tai yra nuo diržo kalimai. Ir, žodžiu, pakankamai turtingas, greičiausiai karys vyras tam turėjo būti palaidotas. Atkreipiu dėmesį, kad ant rankos apyrankė jau viena, ir jos yra vadinamos masyvios arba kario apyrankė, daug didesnės negu moterų čia vitrinai, o viršutinis drabužis susegtas lankinės selyje. Ir toks jau labiau vyrams būdingas papuošimas. Kituose vyrų kapuose įkapės panašas, išsiskiria dar vienas vaiko kapas. Čia kapas numeris 2, ten toliau bus nuodojojo rekonstrukcija į vieną. Vaikas 11-12 metų berniukas, bet jam įdėtas į kapą buvo geriamasis ragas. Ragas su juo, išliko tik tais jo apkalus, todėl įdėjom kiturėjas atrodyti. Su masyvę
antkaklę ant kaklo, dvi ietis, dvi apyrankės ant kiekvienos rankos po vieną. Ir greičiausiai jis buvo susuktas į drobulę ir ta drobulė susakta žalvariniu sveiktuku. Aišku, su tokiamis įtakėmis jau turėjo būti palaidotas bendruomenės atstovo vaikas. Nes ne kiekvienas vaikas galėjo turėti tokias įtakas. Paprastai jau vaikų kapuose apskritai jokių įtakų neaptinkama, tik tais dažniausiai tik tais vienas sveiktukas, kurio buvo susmeigiama drobulė. O čia jis palaidotas kaip tikras vyras, karys. Tai trumpai tai apie mūsų kažkokias masinės atrakinės, čia buvo tai buvo kokias? Ne, čia yra, žinot, kad jų yra ginatoriai, vienoje dėl tos pusėje kapinių, o kaip ir čakinės vienoje iš jų. Taip, o kitame krante, kuriuos buvęs tenas atrakinės, kuriuos atrakinės ginatoriai, nes jums iš kaip kitas, ant jų dabar gyvena žmonės. Ir kaip jau sakiau, ir prieš kastas davo radimu tiesiog savo darbuose, ir vėliau kas davo ir dabar iškas, ir ta teritorija yra, nes mano skaičių, bet tikrai didelė. Tiesiog ant to senojo kazinino yra pastatytas dabartinis asmenės miestelis. Miestelis, tai jau žodžiu tikrai. Tai lyginant su kitais Šiaulių regionu, tai Papilės yra vienas iš tokių turtingesnių šiaip jau. Ar ir Šiaulių kažkur, tai aplink Šiaulius irgi tas pats? Ne, yra tų turtingų kapinynų, yra Vydaičiai, Jauneitai, Liporiai prie Šiaulių, bet Papilė yra bent jau lygiavertis tikrai. Lygiavertis, žodžiu, ne kažko įsiskiriant, bet lygiavertis Šiauliams. Žodžiu, Papilė nesiskyrė nuo Šiaulių regiono savo. Žemgališkas ir pakankamai turtingas, nes jis tiek iš 11 kapų beveikusiuose rasta įkapį. Iš 11 tų kapų kiek skaičius apitiksliai įkapių buvo rasta? 75. O čia mes turime kokį daug mažų skaičių čia ir? 54. Ai, nu tai čia jau didžioja dalis. Pavyzdžiui, ką nors tokio išskirtinio, ko nerandat, pavyzdžiui, kituose kapinynuose, nieko neradot. Nu, kažko tai ypatingo kaip ir ne. Viskas. Panašiai, vis tos pačios tradicijos, gentis tos pačios.
kažkokių pašalinių įvežtinių kažkokių dirbinių irgi nebuvo, ne, kažką tai. Ne, manau, rasta kažkokia prekyba, reiškia, jie tarpusavį tik tais neprekiaudavo. Kas tikrai reti radiniai, tai yra va šitos dvi segės, apskrita ir keturkampė. Jų yra, žinoma, nedaug, jos tikrai yra retai randamos. Tokios jau ypatingesnės. Nors, kad mano minėtume būdų piliakalinėje, jau turime visą gestų panašias. O kas čia tokie yra, tokie diržos? Diržos. Kauliukais, spurgeliai. Ai. Diržos buvo apkaltos žalvariniais tokiais spurgeliukais. Na, tai kokie tam siuočiamos kauliukai, mažiai kauliukai. Labai daug reiškia. Taip, jie yra įsvietesnis, tai yra pirantumai. Tai mažiau apie jį. Būna, ornamentuotas yra būtas raštai, pamatas. Tas pjautuvėlis turbūt ir tik reikia paimti skirtas toksai. A pjautuvėlis? Ne, pjautuvėlis. Pjautuvėlis, ne, manau, jis buvo naudotas. Toks naudojamas, tiesiog kai... Bet kadangi buvo tikima, kad jo per moteriškį prireiks ir po mirties. Ir įdėjo, tada yra įdėta. Vat išskirtinis kvapas buvo numeris 7. Iš pažiūrėjų, kad kologai išskirtinis kvapas, tai iš Vilniaus tyrinio, netgi atasukai įvardėjo šitą kvapą kaip vyro kvapą, nes jame buvo didžiulis kovos vėjas. Kovės šešitas, vėjėtis, viena įrankė, žiedas ir įvėjėtis. Ir kryžinis veiktukas. Ir net jie ataskuliai pakrašo kaip vyro kapą, bet atlikus ant patologinius sienas, kur iškėjo, kad jame palaiko moteris. Taip. Ir tai buvo dalyvių patybių. Taip. Visa iš šitie... Taip, moteris tape. Taip, galbūt... Turimos kapą. Amazonė buvo turbūt žimbališka. Kažkokie išskirtinės statusą turėjo bendruomenė, greičiausiai tokia. Nors iš tikrųjų kartais būna, kad ir būna labai moteriški vyrų, o tokie jau rašių kaulų, bet greičiausiai vis dėlto antropologija neturėjo suklysti. Bet kita diena jau skirta vyrų kapams. Tupiškos vyrų įvartas, tai yra vieti galiai, tai yra vietis. Kapus buvo įdėtos jėdės, tai jis lygė neįtigalį. Kuriuose iš jų netgi turėtų matytis nedėlėm po paliekomis. Kartais būna išlikusios, kuriuo tačiau įdėvežės, įspalusios, sukeležėjusios vidinių po paliekomis. Nu, jau platėjai buvo spėjimų paliekomis, tokie pridėtos, žengališkos įdėtos. Iškų, pramžiai susėgiamas vaizdinė stegė, žiedai ir jau kapė yra viena, kad yra tos įvyginė kaip ir šitos, bet jinai yra daug masyvesnė iš švaresnės metalo juostelės. Ir tai viena yra, dažniausiai atėjęs rankas. Su juostas buvo odinio viršo,
ir pats galas, nors šiaudinio pižokamas sidabo juostelę. Dar yra išlikusi ir dužos aktis, ir darbos restauratorius, odos elementų ir tikisi tiesiog remontuoti tą dužos aktį su... Ne, čia su kapai. Ir va šitas yra mūrinis skyrius. Būdinga žemgališka atsitvarka. Tada Lietuva ir mūrinis. Čia viena kubėta kiečių buvo? Vienas statas yra vienas statas, 11 statas, 8 statas yra šitas rinkinukas, 2 pirmas. A, čia 3 statas. Taip, 3 statas. Vienas buvo didesnis, kad jie didesnis. Čia žinomis buvo skirbis. Bet apie tos jau tik tai jas, nes man nebuvo aš tai pavadėjau. Gerai, viskas gerai. Nu ir išskirtinis yra labai pamatus. Turim ir akmens amžiaus. Truputį. Čia vėlesnis tas daiktas, tikrai turėtų būti pašytis. Geležinis kirvukas. Čia irgi žemgalių. Čia žemgalių mimo vienas, čia viskas mėgoja. Buvo atrastas irgi kapinins iš artų, jau visko. Nacionalinių muziejų didžiai dalis kokio. Šitą kirvuką man pavyko atrasti. Mhm.